To sing a song about a boy who thought a star. Okay, Vilnius temperature on stage, antras atlikėjas. Šį kartą vieną solo Markas Palubenka. Ką tik po koncerto. Markai, ir tu bandi bent įsivaizduoti, kiek yra laipsnių tam mažam sulmokso patartėlį, nes mes nuspėliojom, sakom, gal 29, gal 30 jau ateitai. Jo, aš jaučiau vis 58. Net mano pirštas išsitė. Džiulė prisilėnė. Daug koncertuoju pastaruoju metu palyginti, ar ne? Yeah. Kažko buvo šitas koncertas ypatingai? Taip, jis buvo labai ypatingas, jis buvo pats ypatingiausias tuo atžiūriu, kad aš jam labai daug ruošiausi ir visas tas išdėliojimas pradžioje ir pabaigoje viskas tikrai buvo įdėta daug darbo į tai. Susidėjau paskutinę savaitę prie kiekvienos smulkmenėlės ir aš labai tuo džiaugiuosi, nes aš jaučiausi labai užtikrinti dėl to, kas yra paruošta ir darbai, kuriuos aš vis laik ir taip labai ruošiu. Ir tada tas atlikimas gyvas, jisai tampa labai geras. Aš labai tikiuosi, bent jau man. Aš galiu tavo provokacinį klausimą? 40. Žinai, kad čia dabar žmonės jėjo ir jie ten iš savo kišanės, iš piniginių įdėjo šiek tiek monetų, kas kiek galvoja, tas kiek, žinai, va jeigu tu būtum, va teitum ir aš galvotum, kiek tam markai mestų tą dėžutą, kiek mestų? Kiek aš mesčiau vienas? Kiek mestum vienas? Mesčiau kokius... 8 litus. 8. Aš tikiuosi, kad buvo žmonių, kurie metė ne tik 8, nors 8 visai gerai. Tai va, okei, tai Markas Palubenka on stage.